Šiandien atvykom su kreipimuose pranešimu. Visi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karalystės gyventojai. Tik kuriantis asmuo, tauta ir valstybė gali išlikti. Todėl 2012 metais, kovo mėnesio 25 dieną įvykusiam posėdyje, atnaujinta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karalystės konferencija nutarė kreiptis į Lietuvos, Latvijos, Estijos, Švedijos, Baltarusijos, Ukrainos, Lenkijos, Rusijos ir kitų valstybių žmonės su šiuo pareiškimu. Remdamiesi 1905, 1917 ir 1918 metų Vilniaus Seimo konferencijos ir tarybos nutarimais įsteigėme vykdomąją tarybą, organizacinį komitetą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karalystės įgyvendinimui. Visus gyvenančius istorinėse LDK žemėse kviečiame atvykti į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karalystės tarybos narių atnaujinimo susirinkimą įvyksinti 2012 metais rugsėjo mėnesio 22 dieną 12 valandą Jotvingių prūsų sodyboje Oškinėse Šilainėje šalia Punsko miestelio Lenkijoje. Įgyvendinamas vykdomas remiantis visuomenės ir valstybės pagrindu, kuris nuolat tobulinamas priedas numeris 5, nuorašas 28 lapai. Pridedame. 1. 1905 metų lapkričio 4 dienos memorandumą. 2. 1905 metų lapkričio 11 dienos atsišaukimas į lietuvių tautą. 3. 1905 metų lapkričio 21-22 dienos Vilniaus didžiojo Seimo priimtų nutarimų priedus. Numeris 1.13. 4. 1918 metų lapkričio 16 dienos Prūsų Lietuvos tautinės komisijos atsišaukimas. Pasirašo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, karalystės, atkuriamosios tarybos veiklos atnaujinimo pradininkai. Petras Cizikas, Aivaras Lileika, Milvidas Juškauskas, Vincentas Sakas, Dalia Petraitėnė, Valentinas Grumbinas, Vaidas Lėkštutis, Violeta Sirvidytė, Aidas Birgėla, Vaidenis Čepskis, Algimantas Sakalaustakas, Vladas Motieka, Artūras Gotantas, Eglė Žaltauskenė, Vytautas Žaltauskas, Vaidas Želvys, Giedris Litvinas. Tekstą perskaitėme. Kviečiame visus prisijungti. Paliekam dokumentų rinkinį, kad visi susipažinti. Taip, paliekam.